Sveiki visi, esu Augustinas Terleckas, Vilniaus regbio akademijos treneris, vaikų, jaunimo, suaugusių ir mažųjų vaikučių. Kviečiame visus prisijungti, mažus, didelius, greitus, tingius, visus, kurie nori išbandyti regbį, kviečiame prisijungti prie mūsų šaunios šeimos, šaunaus klubo Vilniaus regbio akademijos. Taip pat norėčiau pakviesti visus. Aš niekur nedingau tikrai, sveiki, nu regbė tai būna iš tikrųjų. Tai ką, norėčiau iš tikrųjų kviesti visus, kurie nori prisijungti, kurie nori išbandyti naują sporto šaką, iš tikrųjų tikrą komandinį sportą, tai regbį, į Vilniaus regbio akademiją. Kviečiu prisijungti prie mūsų gausios šeimos ir tikrai didelio ir tvirto klubo. Ir norėčiau tuo pačiu pakviesti visus į mūsų rengiamą stovyklą. Tai viena stovykla, kuri vyks Liepos mėnesį, tai dieninės stovyklos nuo Liepos 17 dienos. Kiekvieną dieną Vingio parke mūsų patyrę treneriai ves ir regbio pamokėlės ir įvairių kitų sportų po visą Vingio parką. Vaikai bus susijėmę kiekvieną dieną skirtingos sporto šakos ir įdomi veikla. Tai nuo Liepos 17, dvi savaitės, dieninė stovyklėlė. Ir rugpjūčio mėnesį, nuo rugpjūčio 23 dienos prieš sezoną, norėdami surinkti visus įsibarščiusius per vasaros atostogas vaikus, dar norėtume surinkti į savaitinę stovyklą, kuri vyks Ignalinos rajone, sodyboje, sportui skirtoje stovyklavietėje, kurioje bus ir sportinė programa, ir pramoginė. Vaikai maudysis, vaikai sportuos, vaikai eis į žygį, vaikai pieš, vaikai vaidins, tikrai begalė veiklų, kurie jau užsiims ir neleis laiką veltui. Jau 9 metus rengiame tokio pobūdžio stovyklas, tad tikrai turime patyrimo ir turime ką perduoti vaikams. Tai kviečiame visus. Visus kviečiame jungtis prie mūsų. Negalvok. Nedvėjok. Ir į mūsų gretas stok.